Žingli, žingli. Kasparai, plaukiam? Ką darot? Nieko, mes nenorim atsitrenkti. Žmonės, nu patinks. Pralenkė trečios vietos, baidarė. Aha. Mes pakėbom dabar. Mes rūtulį pidalėm. Mes sukamės vingiais, plaukiam. Kur mes plaukiam? Iki tilto to, kur pravažiavom. Nebijau. Su kapitonu Mindaugu visą laik būsim pirmi. Skris turbūt. Aš jau noriu atgal į mašiną. Ką tau mašiną? Taigi, mašiną. Dubysos piratai. Dubysos piratai. Tai ką vėjomės šitos civilinius laivus? Kad pliaukiam į... Mėsim kablį. Ir ko greičiau irklų. Viskas mes laimėjom. Greičiau. Paskutiniai kilometrai Dubysa, kaip smagu. Saulė, vanduo. Laukinė gamta. Kad ir mes paskutiniai, bet mes mėgaujamės. Galėjom varyt, bet kas. Kam skubėti? Nesvarbu, gal jie jau yra ant šimo, mes dar nežiūrėjom. Tikri upių piratai. Kaspras ir piratų vadas. Kuliad vadas. Edrėl, kliaukiai įsivulia. Kuliad vadas, edrėl. Vada viena, viena. Retai niekada neskubasiu. Baigės mūsų plaukimą. Ką? Įmės. Baigėm.